nusipirkom varščiukų 3 mm storio, 3 cm ilgio šitam voštuvui, kad surinkt. Dar čia šaibikių užmesim ant, kur veržlė dėsis. Čia turėtų galvutį labai smagiai, taip praktiškai originaliai įsileisti į vidų. Nu, tai matau, ne taip jau stebuklingai įsileidžia, bet turėtų, manau, gal įsileisti, bet be problemų. Jo, kaip tik iš tikrųjų viskas čia tvarkoja. Švelniai sakant, nustebino funkcija, kuri čia buvo 30, nežinau ar šitam buvo ar ne. Žodžiu, esmė, kad aiškinausi, kas čia yra šitas laidukas. Kuris eina čia į tą 10 kontaktą, tai yra laidukas signalas, greičio signalas iš turbūt spidometro. Nu, ta prasme, mašinos greičio signalas, kad galėtų kist garsas pagal greičio didėjimą. Tai taip sakant, kaip naujose mašinose, naujesnėse, kaip kad kuo greičiau važiuojam, to biškiai pagarsėja, kad aplinkos triukšmas nenuslopintų garsų radijus. Tai geras, sakyčiau, tais metais pavarė. Tik tai, kad neatsimenu, kad atsiminčiau, kad veikianti funkcija šita būtų. Aišku, an originalių magų, tik tai jinai turi veikti. Ir manau, tikrai ne an visų. Ir čia spėju, kad neveikia, nes net nežinau, jaučiu, kad šitas laidas kabojo laisvas. Pažiūrėsim, jeigu rasim spidometrį, kur pajungsim, vis tiek dėsim radiją originalę. Pasiėmėm naują sankabos cilindriuką prie pedalo, va, tą kaip ir pagrindinis atrodo vadinamas. Tai žodžiu, nu, čia firma tokia nestebuklinga, bet nėra ir tragedija, jinai tai tikrai, nes nelabai kitų yra firmų, nu yra ten iš tikrųjų TRV, bet ten kaina šitas, kiek aš čia 15 gal gavosi man, koksai TRV pavyzdžiui, ten kokia 60, ten kažkas žodžiu, tai geriau šitas kelius pakeisiu, bet aš garantuoju, kad jisai laikys man visą gyvenimą. Žodžiu, šiaip mano senas atrodytų kaip ir nieko, čia žodžiu viską, bet jisai yra užstrigęs, čia va šitas, to prasme, šitą kojelį. Šiaip gali būt, kad ten kažkur kažkas išsikabina ir galima jį ten sukabinti ir jisai kažką dar biškį ten galėtų būt naudojamas, bet šiaip daug šansų, kad pradėtų leisti po kiek laiko arba iš karto gal leisti, nes čia gumelė buvo lyg nuėmęs, tai biškį korozijos metus yra, nu tai ta prasme, ten kur vaikščioja, tai žodžiu, jokio reikalo rizikuoto labiau, kad 15 eurų čia nedaug, jie, šitas bent jau. Tai vat, tai esmė, kad šitas, vat, kaip matot, jisai tai vat šokinėja, esmė, kad pats cilindriukas stovi vietoj, jisai nejuda, tik tai čia vat šitą kojelį, žodžiu, nu, atskirai ir nuo cilindriuko čia nėra jie sukabinti. O šitam, nu, tiksliau, gal originaliai ir turėjo būti. Gal spiroklėžė turėjo būti, bet esmė, kad jeigu buvo spiroklė, tai neveikia, jeigu buvo sukabinta, tai išsikabinė, nes čia gali su oru pūstel, tai cilindriukas sugrįžta, čia jaučiasi, kaip jį atstumė. Stoja į vietą, kaip ir gerai, bet pradžia, kai spaudžiam, jaučiasi, kad stringais, paskui jau prašauko jo normaliai. Tai vienas dalykas čia vadėjo to, kad jau reiškia greičiausiai korozijos bus papuolę, ten jau, nu, pasiradę ir jis jau sugadins ir mandžetuką, ir santūrumų gali nebūti. Tai ir šiaip norinant problema gali būti su teismė, kad šitą turim naują, kuris jaučiasi, kad yra surištas. Jisai vat ir matom, kad jisai sugrįžta po biškį vat pats. Ir kai mes į tai vat raukom, tai jisai nėra toksai palaidęs. Nu, ta pasme jaučiasi, kad sukabintas yra šitą ašelį sukabintas su pačiu cilindriuku. Ne taip kaip šitas čia belekas. Pagaliau gavom šitas lubų stygas, kur įtempia lubas, lubų medžiagą. Ir būtent vakame problema buvo tai, kad jos skiriasi su liuku ir beliuku. Čia vat yra mano beliuko dar, tiksliau su liuku mano, kur buvo originaliai. Ir dar aš dasipirkęs anksčiau, nežinojau, kad man truks, bet nežinojau, kad jos skiriasi. Tai žodžiu, dasipirkau tokių, kokių nereikia. Ir iš esmės savo skirtumėlis yra toksai, kad storis skiriasi vienas dalykas, kitas dalykas tas va pats galas, va, kaip matot, pagal išlinkimą žiūrint, skiriasi šitas galiukas, šiaip tas ir netgi ilgis pačios stygos, tai žodžiu, jos tokios gan stipriai skiriasi. Ir pati galinė, tai atrodo, kad vienoda yra su šito va tokiu galiuku atsiskiriančiu, bet visos kitos, čia taip sakant, su liuku plona ir su tokiu galu įdomiu. O beliuko eina visos kitos tokios va, storos ir galas toks pat kaip ir šitos pačios galinės. Nes ta galinė su tuo atsiskiriančiu galiuku vat yra. Čia kur į tavo bubuką paskutinį dedasi, čia bubuko dar nėra. Bubukus irgi gavom visus trūkstamus. Tai žodžiu,
kaip ir galim pakabinti lubas ir žiūrėti, kaip čia plius minus jau pradeda jos temtis. Nu, čia žodžiu, iš pradžių ant tų virbų pasikabins. Ai, dar reik šitą pirmiau įdėti. Žodžiu, principas, kaip čia jinai įsideda, tai yra gan paprastas. Žodžiu, pradedam nuo kažkurio vieno galo. Ir gaunasi, kad mes, kai uždedam taip įstatom, tai va šitaip įstatom tiesiog. Ir tada suverčiame šitą į viršų. Kai mes jį suverčiame į viršų, tai kaip matot, sukyla žodžiu visos lubos ir jos įsistato į vietą, jį įsitempia. Ir taip visus virbus. Lygiai taip pat visus padaryti reikia. Ir įsitempia visas vidurys mūsų lubų. Šitie bubukai taip pat skiriasi. Šiaip jie skiriasi, ką dabar supratau, kad jie skiriasi tik tai, kai būna suliukų. Tai suliukų būna tie patys pirmiau, tokia su didesnė skylė, aišku, kadangi virbas storesnis. O visi kiti būna plonesni, tai tas visi kiti turbūt vienas virbas, ar kiek čia gaunas žodžiu. O beliuko, tai vat keturi virbai dedasi ir čia dar penktam vietą gali penktas virbas dėtis, jeigu mes nededam čia to, taip sakant, tokią plasmasį užsideda. Tai čia originaliai jos nebuvo, tos plasmasės, to žodžiu daikto. Pas mane pasirodo, nes aš galvoju, kad kažkur pamečiau, pasirodo, kad nebuvo. Tai žodžiu, mes ją gavom dabar, tai reiks, žodžiu, ją užmest, viskas bus tvarko ir šito paskutinio virbo mum nereikia. Nes tas, ta plasmasė, nu ne plasmasė, tas toks, ta žodžiu, jisai prispaudžia tą vietą, kur virbas turėtų eiti. Tai vat, tai žodžiu, viskas gerai, dėsis ant keturių virbų. Ir dar reikia modifikuoti šitą kempinę, kur lubų klyjuojasi ir paskui čia va virbai įsistato, taip sakant, kaip užsifiksuoja, kaip jie užsikelia ir šitą tarpą čiukštelna. Tai žodžiu, reikia tos, nu, esmė, kad čia yra sedano šitas, o man reikia perdaryti ant kupo. Tai yra va šitas balkis skirtingo vietoj sedano, ten va čia kažkur stovi, o kupo stovi čia. Tai vat, tai žodžiu, šitas yra vienas per platus, o kitas yra per siauras. Tai dabar man jį reikia susiaurinti šitą galinį, nukirpt ir tada priklijuot šitą dalį, va čia būtent, kur irgi statosi vienas virbas. Ties čia, vat, tai reikia jį, taip sakant, priklijuot kartu, kad būtų šalia šito, kuris čia baigėsi, ties čia kažkur, nu žodžiu, esmė, kad tą nukirpt galą, priklijuot šičia, kad viskas būtų tvarkingai. Ir būtų vietos, kur virbamuose atsistot reikia ir garso izoliacija. Nupirkom čia tokį daikčiuką labai neblogą. Tiksliau sakant, mes darysim termomovą delete. Nebus iš viso termomovos. Bus elektrinis ventiliatorius, tai va čia nusipirkom. Bent jau pagal mano apskaičiavimus, tai čia pats didžiausias, kur gali užsidėti ant radiatoriaus mano. Ir jo. Tai žodžiu, bus šitas vietoj termomovos, taip sakant, jisai iš galo radiatoriaus. Šitai va stovės ir orą trauks, nu žodžiu, pūs, taip pagal kryptį, aišku, savaime, aišku. Tai vat, jisai biški toksai vos yra defektėlės, tiksliau buvo, nu, čia tokio, va matot, išlūžę tie keli stipinai. Čia dar buvo įtrūkimai, palitavom, supranti. Biškiai čia dar šaibų pakišom, kad tiesiai stovėtų jisai rėmė, nes biškiai kreivai stovėjo. Žodžiu, dabar viskas tvarkoja. Tai vat, ir manau, sėkmingai jisai mum tarnaus. Tai dabar reikia išsitraukti radiatorių. Dar aš sakiau, pažiūrėsiu, ar galbūt priekyje jisai tilptų. Jeigu jisai priekyje tilptų, tai tada reiškia, mes galėsim antrą tokį nusipirkti, jeigu reikės. Šiaip neaišku, nu žodžiu, iš esmės, jeigu reikės. Tai galėsim mes įdėti į priekį. Ir čia priekyje mes, nu žodžiu, esmė, kad tos vietos kaip ir nesaučiai turim. Bet jisai kaip ir praktiškai čia va taina telpa. Tik tai mums apatinį tą lūpą trukdo. Aišku, mes galim šitą ventiliatorių pritvirtinti ne prie radiatoriaus, kaip jisai tipo, kaip ir skirtas. Bet prie kažko kito, nu čia aišku, galima prie kažko kito be problemų pritvirtinti, tik tai tą kažką kitą reikia sukonstruoti ir aišku, kai nebus prie grinai ant radiatoriaus, tai yra šiek tiek, kaip čia pasakyti, sumažės efektyvumas jau, nes tada jisai galės biškį pro šoną prapūsti orą, o kai taip uždėtas tiesiai, tai pro šoną jau nepapūstų.
Tai žodžiu, variantas yra tą apačią šito balkio nupjaut, kad užsidėtų ant radiatoriaus arba dėti mažesnį ventiliatorių. Arba du mažesnius, bet čia du tai labai mažiukai telpa, tai neapsimoka. Žodžiu, manau, kad darysim tokį variantą, kad dėsim šitą čia. Ir jeigu mums jisai nepatiks, neveiks kaip reikia ar kažką tokio, tai tada ir galvosim, ką mes ten iš priekio galim dėti. Tai manau, šitas irgi puikiai tarnaus. Bandysim sukonstruoti nuo temperatūros, kad jisai junginėtųsi, kad jisai, tarkim, kaip biškį jau taip šyla, tai būtų mažas greitis jau sukimus, jau paskui pilnas greitis įsijungtų, kai jau ten kažkiek tai nepajėgė taušint. Tai čia tokį jau esu sugalvojęs irgi, bet čia, taip sakant, čia yra milijonas metų iki to dalyko. Tai dabar tiesiog žiūrim, kad čia mes prieitumėm viską padaryti. Ir aš čia dabar darau už tai šitą dalyką, kad galėčiau uždėti priekį skardą be jokio, supranti, galvos sukimo. Nes jeigu uždėsiu skardą, paskui pasirodys, kad reikia per priekį kažką dėti, vėl skardą reikia nuiminėti. Tai žodžiu, noriu aš tiesiog pasidaryti, kad man jos nereiktų imti bent jau greitų metų. Čia dar kas yra smagus dalykas, kad galima jo pakeisti kryptį, kaip jisai pučia, ar jisai pučia, nu, taip sakant, į tą pusę ar į tą pusę. Ar traukia, ar pučia orą, kitaip sakant. Tai tiesiog atsukam varžtelį, apsukam sparnuotę, uždedam ir viskas pakeista kryptis. Tai vat mes, žodžiu, taip darom, kad trauktų jisai orą, nu, čia trauktų ir išpūstų ten lauk, kadangi dedam iš galo radiatoriaus. Tai, žodžiu, čia viskas kaip ir aišku yra. Aišku, kad jisai į kitą pusę suktųsi, tai galim tiesiog pliusą su minusu apmainyti, bet varikliukai dažniausiai juose būna, ta prasme, numatyta, į kurią pusę jisai turi suktis, kaip angliukai, pavyzdžiui, netiesiai būna, bet šiek tiek kampu, kad tiesiog, nu, nedėltų taip greitai ir efektyvumas tas visas, žodžiu, būtų pats geriausias. Tai jeigu mes apkeisim laidus, tai varikliukas pagal idėją turi tarnauti neilgai. Aišku, būna kiti varikliukai, kur universalus, į tą pusę gali suktis, bet tokių ventiliatorių visokių ir panašiai, tai dažniausiai dizainas padarytas būna į vieną pusę suktis. Toliau, ką mes dar matome, tai kad čia yra guoliukas įdėtas, tai sakyčiau, labai nustebino šitų dalykų. Tikrai nebūčiau patikėjęs, kad į tokį daiktą dės guoliuką. Nu gerai, tokį daiktą reikia guoliuko, kad jis ilgai tarnautų, bet kad į tokį pigų daiktą. Ta prasme, čia yra realiai kiniškas radiatorius, nu, čia toks vos ne kaip pusiau testas yra, ką jisai gero čia laikys ir kiek jisai oro pūs. Tai buvo anakumų pajungę, tai šiaip pučia tikrai nustebino, kad neblogai pučia. Dar reiks pažiūrėti, kaip ant radiatoriaus, kiek jisai pro radiatorių sugeba prapūst. Ir jeigu viskas gerai, tai viskas gerai. Ir čia yra diametru 40 cm skersmo tos sparnuotės. Tai šitų biškį sunkiau kažkaip Lietuvoje gal, bet jau atsiranda po biškį vienas kitas ten, bet tik tai kitur biškį brangiau ten buvo gausim, tai žodžiu. Ir jisai yra jo, toksai pigienas skaitosi. Šitas būtent, jokios čia firmos nėra nieko. O yra SPAL, atrodo, firma. Tai vieno vietoje irgi, bet ten 55 kažkas gal tokio kainavo. Ten firma tokia jau nebloga. Suprantu, bent kiek jau ten pavyko išgooglint. Tai jeigu ką, tai reiks tą imt. Bet jeigu ne, jeigu šitas gerai, tai kodėlgi mum nesutaupius pinigų. Šiaip jau dabar pagalvojau, kad turbūt nelabai įmanoma, kad to ventiliatoriaus mūsų neužtektų ant šito radiatoriaus, nes šitam radiatoriui čia gali ir turbą statyti ir taip toliau panašiai, jo našumas, nu, ta prasme, esmė, kad našumas jau didesnis negu originalo, o mum ir originalo užtektų pagal idėją. Tai, žodžiu, esmė, kad čia problemus tikrai neturėtų gilt man su juo. Tai, vat, mes jį pukštelsim. Ir turėtų būti viskas čia labai, labai fain. Gavom biškį iškiniečių tokių gerų reikaliukų. Tai va čia starleto išvirtiminiai varščiukai yra. Galėsim padaryti išvirtimą be jokių modifikacijų ten amortiko. Toliau pasiėmėm tokių kaip vakuuminių, žarnelių, silikoninių ir termo lipnios juostos. Ten, pavyzdžiui, jeigu karšta kažkur yra prie išmetimo, tai tą daiktą, kuris gali bijot tos temperatūros, vamstis kažkoks tai ar
nežinau, šlanga ten, tai vat, galima su šitą izolkę aplipdyti ir jau nebebijo kaitros ar ten plokštumą kažkokią, žodžiu. O žarnelės tai čia yra 3 mm, nu, bent jau taip rašėme, čia tokia kaip 2,5 labiau, nes labai kažkaip plonytė, o šitą 4. Tai vat po 10 metrų labai handy dandy, nes vis būna perki perki, o tos dažniausiai lievos ten metus maksimum laiko. Tai o šitos turėtų realiai labai ilgai laikyti silikoninis. Ir kainavo nebrangiai, kadangi kiniečiai. Toliau turim čia tokią mikroschemą, kuri yra nuo overcurrent, žodžiu, tai nu, perkrovos overloado mikroschema. Taigi čia praeina laidas, pajungiam kažką tai ant to laido ir kai yra, žodžiu, aš čia 100% neįsitikinęs, kas čia turi ait stipresnį ten, žodžiu, įtampą ar srovė, ar kaip ten vadinasi, žodžiu. Esmė, kad kai per didelį eina, tai tada suveikia realitė tukšt ir atjungia. Nu, mes čia galim pajungti beleką, kad atjungtų, galim atjungti, kad, aišku, logiška, kad kai čia kažkas eina ir ten jam per didelį srovė, tai šitas sureaguoja ir atjungia tą, ten, nežinau, varikliuką, kas mano atveju. Ir šičia ant langų pakelėjų šitas dalykas turės dėtis. Žodžiu, aš bandysiu ten tą mikroschemą tokią, nu, tipo, kaip, nežinau, modulį padaryti visą langų kilnojimuose, kad būtų kaip originalas, visiškai iš oro padaryti. Tai čia yra antras komponentas, kurio man reikia, kad, nu, aš nežinau, ar tikrai veiks, bet pagal mano mastiuką turėtų kažkas gautis, nes kaip ir kai sustoja variklis, tai, žodžiu, kai užkyla langas iki pat viršaus ir sustoja, tai tada gaunasi, kad padidėja apkrova kažkaip, tai ten, žodžiu, tuo momentu lygtais, bet aš gali būt, kad klystu, nes čia vakar bandžiausi, tai kažkaip man ne visai išėjo, nors aš bandžiausi ant tokio mažiko varikliuko, kur ten, žodžiu. Tai va, šitą reiks pasitestuoti, jis man tikrai tinka, bet iš esmės principė, kad kai užkyla langas, kad jisai nebandytų kilti 100 metrų ir nesudegtų varikliukas, tai va, šitas daiktas turi atjungtą varikliuką, kai jis užkyla. Ir toliau šitas daiktas yra viena dalis, taip sakant, kuri darys, kad langas pakiltų pats automatiškai. Tai čia yra, žodžiu, laiko rėlė. Tai iš esmės šita ne tai, kad jinai darys, kad pakiltų langas, bet jinai, tarkim, mygtuką bus taip, kad paspaudė, jeigu trumpai, tai tada langas pats užkyla ir čia nieks nesuveikia, tiesiog paspaudė trumpai, rėlytė ten suveikia kitur, kita dar. Ir užkelia langą iki pat viršaus, tada užkyla iki viršaus ir šitas turėtų atjungti. Tai jeigu mes paspaudžiam ilgiau, kažkiek tai, tai ta prasme, kai mes spaudžiam, tai šita yra laiko rėlė, kai gauna srovės, tai po kažkiek laiko čia rėlė suveikia. Tai kai mes knopkę paspaudžiam, tai jeigu mes ilgiau paspaudžiam, negu čia nustatyta yra, čia tada spėja suveikti rėlė, kol mes paspaudžiam. Jeigu jis suveikia, tada atjungia automatinį kilimą, taip sakant, tą srovę į tą rėlytę, kuri automatiškai užkeltų langą. Ir tada mes galim, nu, tiksliau, mes tada, kol laikom, tada to langas ir eina. Netikėtai pagilinau savo žinias ir supratau, kad šitas modulis man turbūt neveiks, nes čia yra AC, o man reikia DC. Sako, nekintamos srovės ir už tai man jisai nedirbs, o tas, kur dirbs, tai žodžiu, buvau susradęs irgi, bet esmė, kad amperažas per mažas ten tų modulių yra, šito irgi to žodžiu per mažas, čia tik 5 amperus laiko, man reikia 15 turbūt, nu, kad būtų riba, tai žodžiu, biškį problema, kažkaip reiks sugalvot, kaip apeit, kaip padaryt. Nežinau, reiks pagalvoti. Paskutinis daikčiukas, ką mes čia turime, tai E30 silikoninės aušinimo žarnos, kadangi pas mane, kaip ir kau, buvo sudėta belekaukos žarnos, ten, kadangi radiatorius biškydinė į temą buvo, nors kaip ir į temą, bet toks ne visai į temą, tai vienu žodžiu dabar, kai tą nupirkom radiatorių, kuris pajungimai visi kaip originalaus, ten 2,5 krabo, tai neturiu aš tų šlangų, tai žodžiu, nu, variantas buvo šrotas arba naujas pirkti ten kokias Febi Bilšteino, kaip būna ten lygtais,
arba krastą, nu, žodžiu, tai esmė, kad nusprendžiau silikoninės, nes jos amžinos turi būti. Ir ką aš žinau, yra va, lipdukai dar lievi tokie. Na, aišku, čia galėtų būti, galėtų nebūti, iš tikrųjų skirtumas, viskas čia gerai. Manau, kad, nu, žodžiu, vis tiek geriau negu guma. Aišku, ten yra visokių spalvų, ten raudona, mėlyna, taip toliau, bet pasiėmėm juodas, kad, taip sakant, kultūringai viską atrodytų.